kazdėlių sėdė, koks pasiūlymas, ką jūs ten? Tai iš tiesų šitas įstatymo pakeitimas buvo, yra pasiūlymas Seimo narių grupės, kurių esmė yra sumažinti delspinigius nuo 0,04%, kas sudaro metiniam procentą 14,6%, iki 0,2%. Ir mūsų ministerijos siūlymo šiandien vyriausybė šitam Seimo narių pasiūlymui tokiam pritarė. Ir šitas pritarimas dabar patenka į Seimą. Ir Seimas turėtų toliau svarstymas ir priėmimas šito įstatymo. Mes pritarėm šitam siūlymui dėl to, kad mūsų nuomonė tai yra ir socialinis, ir ekonominis klausimas. Socialinis ta prasme, kad didžioji dalis žmonių, čia eina kalba apie būto nuomą, komunalinius mokesčius, būto eksploatavimo mokesčius, tai ir visus dalykus, kad didžioji dauguma piliečių nemoka ne todėl, kad jie piktybiniai ten sukčiai arba kažkaip kitaip, bet todėl, kad jie paprasčiausiai neturi pinigų. Tuo metu neturi pinigų ir panašiai. Ir todėl tas 14% dar delspinigių uždėjimas iš vienos pusės jiem dar daugiau padidina dar finansinę naštą, kadangi jie jau taip sumai nebeturi pinigų atiduoti, o mes jiem dar užmetam. Ir tai socialiai neteisinga. Ir antras dalykas, ekonomiškai. Tada jiem iš viso rankos nusvyra kaip akmuo po kojom, kad jau tas sumą stengiasi surinkti. O čia dar dadedam, tai nėra šansų visiškai atiduoti. Todėl pagal mus tai yra ekonomiškai ir socialiniu požiūriu yra teisinga. Pasakyti tiksliai, kurioje vietoje tas optimalus variantas labai sunku, todėl kad visiškas delspinigių panaikinimas būtų irgi neteisingas. Tada reikštų, kad kada besumokėsi, kad ir vėliau, bet ta pati suma, tai akivaizdu, kad geriau už 3 metų mokėti, nes ir pinigai nuvertėja, ir kaita. Turi būti tam tikras ekonominis mechanizmas sumokėti, bet tas, kuris buvo ir kurį siūlė pakeisti Seimo nariai, mūsų nuomonė buvo per didelis dėl tų 2 priežasčių. O tai jūs nesibaiminat, kad, va, tarkim, sumažinus delspinigius gali tokia atvirkštinė reakcija gautis, kad mažiau žmonių mokės ir tada dar daugiau tų skolų atsiras? Tos motyvus, kuriuos aš išsakiau, tas grėstų tokį atvejį, jeigu delspinigiai iš viso būtų panaikinti. Tada ekonominis, sakykime, interesas sumokėti būtų panaikintas ir būtų neteisingai. Šitoje vietoje reikia ieškoti protingo, reiškia, to protingo skaičiaus, kuris iš vienos pusės skatintų mokėti kuo galima greičiau, iš kitos pusės tas uždėjimas procentų, kaip aš minėjau, nebūtų kaip akmens parišimas po kojom, kad žmogus iš viso praranda viltį, nes jis jau taip neturi pinigų, sunkiai surenka, ir mes jam dar uždedam, sakykime, kažką, tada 50% uždėkim, tai nieko nesurinksim. Tai va tas, sakykime, ieškojimas auksinio taško, nu, sunku pasakyti koks, bet mūsų nuomonė, tas siūlymas yra optimalesnis ir teikiantis vilčių tame tarpe žmonėm daugiau didesnį šansą išsimokėti, turėti viltį, negu tas didesnis variantas, kuris varo į, netgi jeigu pereinam ir toliau, ta skola didėja, antstoliai žmonių iškelimai, visi kiti dalykai, betgi žinote, kad tai gimdo visą masę kitų socialinių problemų. Todėl reikia ieškoti šitoje vietoje išmintingo sprendimo. Mūsų nuomonė, Seimo narių grupės įstatymas eina šito keliu, todėl mes siūlėm pritarti, vyriausybė pritarė. O kokie skaičiai įsiskolinimas, ar kiek žmonių gali būti skolingai, kokiai žmonių grupiai tas įstatymas realiai gali padėti, kokiam skaičiui? Sunku man tiksliai pasakyti, kadangi ne mes rengėm tą įstatymą, mes tik tai pasižiūrėjom, reiškia, iš socialinių dalykų, bet aš galiu pasakyti pagal renovacijos mūsų reikalus, kad vidutinis įsiskolinimas tarp gyventojų, kadangi su gyvenamais namais man yra tekę susidurti, vidutinis tai yra kažkur tai, man atrodo, 5-6%, tai sąlyginai, sakykime, 5-10% galbūt. Bet aš tai sakau daugiau taip, sakykime, iš tokių nuojautų negu iš tikslių skaičių. Tikslių skaičių šiandien aš pasakyti negaliu. Todėl, kad įsiskolinimai yra ne viena institucija, čia ir komunaliniai dalykai, ir tie, ir tie, ir tie, ir tie. Tam reikėtų galbūt surinkti tos duomenys, bet preliminariai manau, kad maždaug apie tokį kiekį.